Sveiki visi, čia su jumis Prefis ir mes sugrįžtam į Žvaigždžių karus, kur praeitą epizodą nukovėm kažkokį džedajų žodžio. Iš M raidės jo pavadinęs, Meriko, Mariko, kažkas tokio. Ir va mes turim naują ally, taip sakant, naują draugą susitikom. Šitą naktie seserį. Žodžiu, mes dabar sutarėm apie priešį. It opens a vault on a distant planet. Inside is a list of Force-sensitive children across the galaxy. But the Empire is looking for it too. What Empire? The Empire. The one bent on exterminating Force-sensitive so no one can stand against it. Then it will come for Dothamir before long, as the war did. I will help you find this Astrium. Okay. Aš ieškau kažkokio Astrium ir jį turiu surasti greičiau negu Empire. Čia atsirado kažkoks tiltas, tai turbūt aš jo ir jaudu į priekį. Okei. Okay. Ah, kestis. Moka šokinėt. Let's go. Ui, čia kaip ryškiai, kas čia taip šviečia, iš kur čia šitą tokią oranžinę šviesą. Eik, tu savo pažiūrėk, kaip čia gražu. Kažkas šventykla. A, ką tu skenuoji? Mano robotukas amžinai kažką skenuoja. Nu, kas čia dabar vyksta? Vėl kokį džedai iš posai. Statulo pradėjo judėti. Okei, labas. Nusileido kažkoks talismanas. Ir kelias į priekį. Čia jaučiu, man gal ta nakties sesuo padeda ar kažką. Nu, ką čia mes gavom? Kažką metaliuką. Ar čia ir yra tas Astrium? Baron, this could be the key to the next generation of Jedi. Tai kaip tu nežinoji, kad čia yra toks dalykas? Ar tipo jinai dėl ne Jedi ir negalėjo atidaryti šitą visą reikalą? I'm happy for you. And you're Jedi. But nothing can bring back my people. Yeah. Bent jau gerai, kad mes su ja nesipykstam. After the purge, I was alone for a long time. In hiding, I was scared that they find out who I was. Įsipasakai kitą būdų geriau pasijausit. What changed? A very good friend of mine told me to go out and find my place in the galaxy. And you listened? Well, no. But life has this funny way of forcing you on the path forward anyway. Now here I am. Or at least expected. A path forward. I will join you. Opa! Let's go! I've spent years waiting for a chance to avenge my sisters. Nu, nereik užsistovėti vienoj vietoj. Va, eisim kartu su Kešiu, va, būtų. Night sisters and Jedi do not travel together, but survivors, we adapt. Yeah. Yeah, I guess we do. What do you think, BD? Robotukas kaip visat patenkintas. Okay, let's go. My crew, they might take a little bit of convincing, though. Yeah, o dar tos reikės įtikinti, paka čia gerėti. Kol kas viską žiauriai faina. Jinai moka teleportuoti, lemba nesažininga. Jinai negalėjo manęs kartu nuteleportuoti. Kur mes judam? Man atrodo, mums reikės grįžti į laivą. Mes kol kas objective vėl nebeturim. Va, reikia turbūt biškį pabėgti į priekį. Come on, kėsti. You fast boy. You know how to run. Ok, naujas objective. Ir į laivą, yep. Ko tu ten sėdi? Tipo, negali iki laivo nusiteleportuot? Arba nesiteleportuot? Šiek, sėdi ir žiūri. Ok, jinai gal mane saugos. Kaip įdomi jinai. Atrodo žiauriai opinės, nusiteleportuotis gali ir taip toliau. There's no way forward. Sak, vis kaip jinai? Did you raise the ones before too? I did. I wanted to see how you would handle Malikos. Jinai va man takus nutiesė. Are you gonna help me with this? I'm sure you can handle it.
Ai, man juos reikia tipo užmušti, ne? Ateik čia. Au. Ateik, ateik, ateik. Ateik, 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 patsukas. O ne, jis gana, reikia atakų išvenginėti, bet jis gana skaudžiai kerta būna. Au. Teta. Vemba. Kiekvieną kartą vėl sugrįžus iš tą žaidimą, aš pamirštu kaip muštis. Aš kol vėl viską pramoksiu, tai būna žiauru. Jis ten tik turbūt žiūri, sėdi... Okei, judam į priekį. This woman you travel with. Who is she? See her? Wait, how do you know about her? I have seen your companions. Marikos wanted me to attack them, but they pose no threat. See her, Gerai, kad netakau. Well, she used to be a Jedi. It's a long story. I would like to learn it. Nu va, mes jau beveik prie laivo nusigabenom kažkaip. Dabar galim pasisveikint. Supažindinsim su nauju mūsų draugu draugę. Žiūrėkit, ką atvedžiau. Oh, well, who's this? What's that supposed to mean? It means I'll be joining you. Seer, Grease, this is Marin. Keistis, kur eina draugų susirandu. A night sister. Your fear is unnecessary. I couldn't have gotten the Astrium without her. We fought Malikos together. I trust her. And we trust you. You will have to earn it. Okay, fine. Grab some seat. Didn't try anything funny. Welcome aboard. Come on, jinai moka teleportuotis. They like you. Jie turėtų prapult. Tikiuosi, jinai mums padės kovoti prieš visokius padarus. Aš jau robotukas bent turės su ko bendrauti dabar, kol aš būsiu ant sėdynės. Nesuprantu robotų kalbos jinai. Okay. Tada mes jaučiu keliaujam į kokią naują planetą, nes mes čia viską pasidarėm. Ja, mums reikia keliauti dabar į Bogano, kurioje aš buvęs praeksplorinęs jau šiam 2%. Okay, va keliaujam, nėra ko čia laukti. Let's go, let's go, boys. This guy is really putting some wear and tear on my ship. He always wanted to explore the whole galaxy. And did you? We explored many planets. Tombs and temples related to the Zepho and Jedi. But I hit a limit. To him, there was no limit. Oh, why didn't he see it? Sau chillin'. He was always alone. He's a patogin, he's a patogin. He cared about his work and the future more than anything else. He didn't have the time. He was always on the move. Bogano was the first place I ever saw that looked like he settled. Even for a brief moment. Na, įsipletkino, jau galiu prisės. Ačiū. You think it'll work? It worked for Cordova. You can make it work. She's right. Oh, hey, is anybody hungry? I was thinking of whipping up some scaz steaks. I'm sorry, am I interrupting? No, Captain. And we couldn't have gotten this far without you. Oh, well, it's true, Grease. Thank you. Hey, I hope you get in there and you find that holo thing. Holocron. Are you sure it's something you should find? What do you mean? The children on that list. If you take them from their homes to train as Jedi, won't they be hunted like you? It has to be kept out of the hands of the Empire. It'll help us put an end to the Empire. Oh, hey, change of plans, we're arriving. Oh, Grease. I take my steak rare. šefas mūsų priėmė užsakymus. Ir pilotas, ir šefas. O, mes jau čia grįžtam į tą pačią pirmą planetą, kur mes pradėjom. Seniai nebuvau čia nais. 100 metų. Nu ką.
Ką mes čia turim? O, čia bent jau gražu žalia. Jinai turbūt seniai nemačius tokios planetos. The energy is different here. Yeah, it's different than Dathomir. Yes. Dathomir is intricate. Its ancient power emanates from the shadows. Bogano feels more simplistic, and yet I can't figure it out. Bogano is special. There's a reason the Zepho built their vault here. Where your holocron waits. Žiūrėkit, čia yra kokie gyvūnikai. O, kurie bėga. Labas. Oh my god. Čia kurmiai kažkokie. Ok, kur mums čia reikia judėti? Mūsų questas yra va čia. Mums reikia nuvaryti šitą pagrindinį pastatą. Kuris yra labai netoli. Oi, koks čia mažas mepas palyginus. Gadėjom. Šį kartą mes galim va šitai pusilipti. O, sveikučiai. Seniai aš jūsų visų nenudaužiau. Eik tu savo iš vieno hito, dabar aš juos visus kertu. Geras. Žiūrėk, palagino. Kažkas negero. Kažką negero nujaučiu. Pabandysim greit nusigaut. Tiesiog prabėgam. Žinau, kad čia yra padaras, kurį aš dabar girdžiu už savęs. Ir kažką blogo nujaučiu. I think it's the Astrium. The closer we get to the vault, the stronger it feels. Lipam. We still don't know how this thing works. Čia tikrai reikia įsisėminti, nes čia mūsų jau objective yra, tai gali būti rimtų nesklandumų. Ir jėtam tada. Mes čia į vidų. Ok, čia labai tamsu, aš nieko nematau. Tamsus urvas. Ok, mums taip pat čia vidurį reikia padėti dabar tą talismaną, kurį suradom. Prašau. Astriumas. O, juda dalykai. Amazing. The vault itself is built like a giant holocron. Atsivėrė seifas didžiulis. We're close. The hell? Ai, čia gal sukasi. Čia veidrodis kažkoks, ar stiklas kažkoks? Wow. Ir vėl haliunkės. Nu gerai, gerai. I offer this record of our civilization to those who follow. Tai kažkoks džedajų pasaulis minčių, ar nežinau, kas per dalykas. Dogma blinded us to the path of balance. Sveikas! Oh my god, koks tu didelis. Tu gal koks džedajų pradininkas? Jo, ieško taikos. Mano robotuko nėra, blema, neturi žemėlapę. O? Kažkas yra, kas šiaip ir žalias dalykas, kristalas kažkoks, tesaraktas. I shall teach them the ways of the force. Master Kestis. We shall begin with physical preparation. What is the force? Gather round, everyone. Master Kestis. Master Kestis. Tai kažkokios sielos džedajų, nežinau, kas čia vyksta. Nenoriu čia per ilgai užsibūti, tiesą sakant. Reikės dar lipti. O, ne. Keičiasi spalvos negerai. Vau, čia kaip įdomiai. Va, mes į viršų lipam, bet čia viskas. Visokie prisiminimai. Nu, Kestai, prabėg prisiminimus. Nematau, kur bėgu. Kas čia vyksta? Oh my god.
Ok, trooperiai prie Jedi'us kovojo. Čia jaučiu vaikai, kurie pabėgo nuo Empire. O, galiu muštis. Help me, Master Kestis! Moving in. Kaip man padėti, ką man daryti? Tio, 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 tio! Gerai, nieko, čia tik tai hologramus. Spread out, there will be others. Yes, sir. You can't hide. Got you. O, jie čia išžudė vaikus Jedi'ų. Ir kas toliau? Cal Kestis. O, sveikutė. Surrender now, and we may spare the youngest. That's right. On your knees. Tipo, mano seni prisiminimai, ar... Ar čia dabar aš kažkokį mokytoją įsikūnį, nežinau, ir tipo... Kažkieno kito prisiminimus. Prisimenu. Neįsivaizduoju. Ok, dabar Jedi kalinti. Dabar juos kankina, nežinau, eksperimentus daro su Jedi'ais. Aš čia dabar vyksta, nieko nebematau. Ogogo. Žiūrėkit, aš su kokia apranga dabar. Kažkokio kario. Kesti su kario apranga. Jisai atrodo dabar kaip su tų Empire apranga. Atrodo kaip ta blogietė. Nu, kas čia per įdomias valiunkės buvo? Kas toliau? Sudaužiai veidrodį. Viskas? Ai, gavom kažkokį žalią tesaraktą, nežinau, kažkokį kubiką rubiką. O, ne. Bad feeling I'd see here. Oh? How uncharacteristic. Labas, Trilla. Seniai nesimatė. Your greatest virtue was your dogged persistence as you stumbled from one debacle to the next. Guess you made a mistake not killing me on Brocket then. A scant mercy. I waged one meaningless padawan. Tikiuosi dabar man padės ta draugė iš kitos planetos. You think I'm gonna let you walk away with the holocron? Of course not. We both have our pride. But yours has cost you the lives of all the force sensitive children on that list, as well as your own. Like you said, Trilla, I'm persistent. Okay. Nu ką? Man dabar su ją kautis reikės, o tai kur mano draugė dingo? Oh my god, mano pusė gyvybė, tu ją kauja? Kaip prieš ją kovot? Neįmanoma čia prieš ją. Still running. Come on. Давай, atsikėsti, tau reikia atsigydyti. O, ačiū Dievui. Come on. Duok tai. Psych. O, jo saberį pasiėmiau. Kas čia vyksta? Careful with that thing. It's been through hell. What?
Don't go. We need to stick together. Ai, va, čia mūsų šita. No. I'm going to lure them. Dabar jos prisiminimai. Oh my god. Stay with the younglings, Trilla. May the force be with you. Master! Don't leave us! Trilla, what's going on? Jinai jos master buvo? It's okay. Čia dabar ją kankino. Nu jo, jos vaikystė irgi buvo ne kažką. Nu, dabar jau čia kaip palaužė šitą. Pamatysim. Jinai perėjo į tamsiją pusę. Nu, kesti atsibūdai. Alio. Labas rytas. Dabar jau turiu du seiberius. Okay. Bet jinai nujonkino mūsų kristalą, tai mums dabar jį reikės kažkaip atgaut, spėjo. Turbūt jie šitą vietą ir užbaigsiu šitą epizodą. O šiaip įdomi, čia mūsų nujonkino. Žiauriai daug prisiminimų po šitą epizodą, realiai. Visokių. Dabar... Link artėjom, link pabaigos, po truputį. Ir, ja, jei patiko šis epizodas, nepamirškit palaikint, užsipinuot kanalą ir susitiksim kitame video. See ya!